Sveikimėlė žmonės. Visus jūs, vyresnius ir jaunus, norėčiau apkabinti. Galų gale pavasaris. Sulaukėm. Motinos diena netrukus. Tai iš anksto sveikinu visas mamas ir būsimas mamas. Ir tegu ta diena mums primena, kas yra svarbiausia gyvenime ir pasaulyje. Tai meilė. Pakviečiau susitikti norėdamas įregistruoti keletą pasiūlymų. Ir kad jūs galbūt nuneštumėt kitiems tolyn plačiau po Lietuvą. Pasidalinsiu mintimis, kurių susikaupė ir per mano jau ne visai trumpą gyvenimėlį ir pastaraisiais metais. Būkime vieni kitiems iš tikrųjų mėly ir draugiški. Tai daug geriau negu kuomet pasipūtę ir spigliuoti. Graži man dainelė iš mano proanūkės Gertrūdos repertuaro. Mes visuomet vieni kitiems padėsim. Geriau negali būti pasakyta. Lietuviškai tai mes žinome tradicinį ir paprotį, ir gyvenimo būdą, tai mūsų kultūros dalis, tai yra talka. Ateit ir vieni kitiems padėti. Dabar, matot, reikia kviesti specialiai, darom, vieną kartą pavasarį bus turbūt. O kadaise normaliai susėdavo kaimynai ir išspręsdavo didelius darbus, kurių vienas negali. Ir tai įvykdavo ne vieną kartą per metus, o kada reikia. Buvo tokia kultūra ir kas čia ypatinga. Aš apskritai noriu kviesti žiūrėti į dalykus paprastai. Kuo paprasčiau, kuo tiesiau, juk nesunku atskirti, kur padorus elgesys, o kur bjaurus elgesys. Argi taip sunku atskirti? O mes kitas iki vargstam. Ir kad tas normalus elgesys, tai yra padorus elgesys. Kai žmonės normaliai elgesi, jie kažkaip iš prigimties ir jaučia. Ir taip išeina padoriai, bet yra liūdnų vaizdelių, kuomet bjaurus elgesys darosi normalus. Tuo keliu tai mes žinom, kur daisim. Bet reikia pasipriešinimo. Kadaise turėjom ginkluotą pasipriešinimą, irgi ir dėl garbės, ir dėl teisybės. Dabar reikia kitaip ginkluotų dvasinio pasipriešinimo. Tiesiog bjauriam elgesiui pasakyti ne. Ar tai būtų sukčiui, ar kyšininkui, ar dar kokiam nedorėliui huliganui. Nes, matot, sukčiaus sėkmė tai nėra sėkmė žmogaus. Gal kas nors pavydė, o kiek jis prisivogė, kiek jis prisiplėšė, kaip jam gerai. Bet tada visi dalykai yra iškrypę. Jeigu mes taip negalvojam, tai ir sakykim, kaip yra. Ir tai nėra sėkmė, į kurią reikia kviesti vieniems kitus. Žinoma, ką daryti, jeigu pilietis bjauriai elgiasi nuo mažumės. Pasitaiko, kad krenta ant grindų, spardosi ir taip toliau, bet tai čia smulkmena. O kuomet vaikai žiaurėja, o mes tą matom, yra kažkokia lyga įsimetusi,
Kodėl net vaikai darosi žiaurus? Dažnai tų vaikų proteliai pakrypsta dėl skriaudos. O kokia, pagalvokim, yra skriauda, jeigu statistikos teisingai mums sako, kad tėvai vidutiniškai skiria vaikui per dieną 7 minutes asmeninio dėmesio ir meilės. Aš nežinau, tai tiesa, tai skamba baisiai. Tai skamba baisiai. Na ir tai čia aš pasakyčiau, tėvai nusideda, jiems reikia ryštės ir žavo. Bet tai pirmiausiai patiems reikia ir susivokti. Pirmiausiai reikia šeimos. Gaila, kad Seimas įklimpo, kai balsavo konstitucijos pataisą ir iš tikrųjų balsavo gerai. Priėmė tą pataisą pirmų skaitimų, paskui atėjo gudruoliai, pradėjo aiškinti, kad ne vieno balso trūksta. Todėl, kad tie 3 Seimo nariai, kurie mirė, jie irgi turi būti skaičiuojami. Jie nebalsavo, mirė. Ir tada pasikeičia proporcija. Nu, čia panašu kaip anekdotas, kur nors pasaulyje papasakot, bet Lietuvoje tokie gudragalviavimai ir sukčiavimai kartais ir pavyksta. Man žinot, labiausiai rūpi Lietuvos gyvybingumas, nes kitaip ji neišliks. Todėl pirmiausiai sukilkim prieš Lietuvos savižudybę. Jos yra kelios formos. Girtuoklystė, narkomanija. Tai yra lėti būdai, kaip nusižudyti. Ir yra žudikai, kurie pakiša tų ginklų. Čia mes neseniai girdėjom, kad net vienas politikos vadų yra pakabintas ir vargsta. Gaila žmogaus. Bet tai rodo, kokie mastai yra, pavyzdžiui, narkomanijos. O pagrindinis dalykas, kuris stumia ir į tas nelaimės, yra nemeilė. Kartais pagalvoji, kiek daug tarp žmonių yra blogo jausmo. Reikėtų būti kitaip. O kai įsivyrauja nemeilė, tai priedo dar ir bėgimas lauk, nusikertant šaknis. Kas nors gali pagalvoti, a, tai mados, taip atsitikdavo, kad vis užeina mada išvažiuoti. Aš galiu paskaityti, ką rašė prieš 120 maždaug metų Vincas Kudirka. Brazilija – tai pirmas ir paskutinis žodis, kuriuo pradeda ir baigia mūsų kaimo žmonelės darbą, valgį, ateisį ir maldą. Berniukai ir merginos apkvaitę nuo mislies apie Braziliją, šnabžda tarpų savęs kampuose, tarėsi ir rodavojasi lyg garniai rudens laike, kada ir kaip išlėkti tą laimės šalį. Užeina, bet tai nepaguoda, kad ne pirmą kartą. O kodėl aš pasakiau nemeilė? Ir kokia čia laimės šalis, jeigu mes ne visai dar išsiaiškinam, kas yra laimė. Ar tikrai laimė turėti daugiau pinigų ir vėžį, arba neturėti artimųjų, būti susipykusiam su visais aplinkoje, nors ir turi pinigų. Ir čia tavo laimė, žmogau. O nemeilės blogybė, tai pasaulinė problema. Kokia ten gerovės valstybė, kurią kažkas kūrė, dabar jau mato, kad tie planai ne visai.
Jeigu meilė baigia išnaikinti. Na, prieš 2000 metų atėjo mokytojas ir paskelbė naują meilės įstatymą. Ar priėmė, ar mes tie mokiniai po 2000 metų dar atsiverčiam knygelę? O lygi šiol tebėra ant jo už tai pykstančių, skelbiančių pagiežos laisvę, neapykantos laisvę. Štai matome šiom dienom Azijos pakrašty vyrukai smaginas. Kaip trenksim atominę bombą kaimynui kur nors. Tai bus. Galvoji, kur rasti tokią didelę ligoninę, tiems pirmiausiai. O kitur sprogdina niekur dėtus praeivius, šimtais, tūkstančiais, su džiaugsmu. Ir niekas tų sprogdintojų nevadina pamišėliais. Bent jau šaitano mokiniais. Ir Lietuvoje, žiūrėkit, darosi paprasta suspardyti kokį nors nepatikusi arba kliūvantį kelyje. Suspardė nuveikia. Galbūt tai vyksta gatvėje, tai vyksta verslo pasaulyje, kai suspardo verslo konkurentą, dar pasitelkdami kokį pažįstamą prokurorą. Galima suspardyti ir nebatais, o internetiniais plūdimais. Aš stengiuosi labai daug ten nežiūrėti, bet kai pasižiūriu, tai matau tokį siautėjimą tų, kurie spardo vieni kitus, arba ką nors nurodyta. Pamatysim, ką apie mūsų renginį dar parašys. Bet matot, ta giluminė pusė yra dar blogesnė. Neapykanta, kuri skleidžiama, ji yra mirtis. Taip pat žmonija, jeigu žmonija nesustos tame kelyje. Juk nekenčia kitas, jį atrodo, net gamtos nekenčia. Ką nors šteršim, sunaikinsim, o kas čia tokia? Iki pirmadienio mums čia bus gerai. Aš tai tuos papročius būtina keisti. Aš ten kalbu kartais, kur nors Briuselyje. Toks truputį vienas, bet kai kas paskui prieina ir sako, gerai kalbėjai. Aš tada klausau, kodėl tu nepalaikėjai. Na, vis tiek reikia kalbėti. Nes mat, kitaip ir ateina tas naikinimo džiaugsmas, kuris gali būti pavojingiausias visiems. Labai dažnai vandalai tiesiog nusiaubia aplinką. Nu, čia neseniai Kaune nusiaubė žurnalistų sąjungos būstinę atlikti ir nieko neėmė. Toks smagu buvo viską išdaužyti. Tai toks išsigimimas yra dabar. Ir tokiam iškrypusiam malonumui tai eina. O kai pagautus teistai teis už chuliganizmą, nors reiktų pirmiausiai pavesti psichiatrams, patikrinti psichinę sveikatą, taip galvojančių žmonių, kurie lyg ir visai panašus į žmonės. O iš kur toks galvojimas? Kokias mokyklas jie baigė? Ar turėjo tėvus? Gal neturėjo? Gal už tai keršyje? Čia yra visų bėda, ne tik policijos problema. Aš ir sakau, kalbėkim paprastai, žvelgim paprastai, vadinkim daiktus, kokie jie yra, tai. Nu štai kartais sakoma, dar gražiai sakoma, motina tėvynėje. O kiti to reikia, pamotė man ten ko nors nedavė. Nu tai ir tas, kurį galbūt augino nuo mažens kaip gavėja. Gavėjas, gavėjas, priaugo ir dabar reikia man nedavė, pamotė.
Bet dabar taip, motina, kas ją praras, kitos neišmels, apgailėjęs. Tai nors neplūsk jos neprotingas vaikė, o kurie už Lietuvą. Kai kada sako taip, einam, žygiojam, tačiau tik lietuviai, kitokių nereikia, mums. Visokių tada kyla minčių, o kur dėti tėvinės duopasius, gal jie kur nors irgi parašyta, kad tie lietuviai, tai tie geri, o tie, kurie Lietuvą vertina ir gerbia jau kokie nors įtartini, aš tai sakyčiau kitaip, būtų geriau tos šūkius atversti ar sakyti taip, kas už Lietuvą, tas lietuvis. Jam tai brangu. Jis eina Lietuvos keliu. O jeigu kas prieš Lietuvą, tai tu rašyk į pasą nerašęs. Visokius įrašus, vis vien tuščia vieta. Irgi paprasta. Tik tai gaila tokio nuostolio. Ir kur galima reikia taisyti, bent jau nuo mokyklų ar visuomenėje. Štai Jonas Paulius II, šventasis, palaimintasis popiežius, kai buvo Vilniuje, jisai sakė savo tautiečiams, paprastai, tiesiai, šviesiai, būkite Lenkų kilmės lietuviais. Labai sudėtinga mintis, tautiečiai nesuprato. Kažkoks keistuolis tas popiežius, dar ir jo močiutė žemaitė. O kai pilnas Kėdainių stadionas tokių neva lietuvių kilmės žmonių, dainuoja visą gerklę, našadės Sovietskis Sąjūs. Tai kur čia tada ta skiriamoji linija? Kur lietuviai, kur ne lietuviai? Štai mums dažnai minimas dalykas – teisingumas. Nu jo irgi priklauso gyvastingumas. Kiti sako, išvažiuojam, nusivylė, teisingumo nėra taip toliau, bet už jį reikia pakovoti. Šventas žodis. Bet staimkim ir pakalbėkim paprastai. Kol kas be filosofijos štai būna teisingumas mechaniškas, o būna žmoniškas. Vyrauja mechaniškas, mes norėtumėm, kad būtų žmoniškas daugiau. Bet ar imant kokius tai žinom galvoje dalykus, ar galima Lietuvoje sunaikinti žmogų, tiesiog atmelavus, kad nevaskolingas, nors nėra iki įrodymo. Bet jeigu susimokė su tuo pačiu teisingumu, galima? Ar galima privartauti liudininką, kad pasakytų, nemačiau to, ką mačiau? Arba ką mačiau, to nemačiau. Nes jau man pagrasino psichiatrinė ligoninė. Ar galima tai privartauti? Galima. Yra pavyzdžių. Antra vertus, ar galima melagingai liudyti ir net teismui nustačius dokumento klastojimą ir išvengti bausmės? Galima. Pats mačiau visai iš arti. Ar galima oficialiai nustatyti, šis žmogus negalėjo iškristi pro tą langą? Bet kadangi mes nesurandam, kas jį išmetė, tai jis iškrypė pro tą langą. Galima? Galima. Lietuvoje galima. Ar galima nutarti, kad ministro įsakas yra aukščiau už Seimo priimtą ir prezidentės pasirašytą įstatymą? Ir nutarti, kaip
vyriausias administracinis teismas, kad tegul ministro parašas taip ir lieka svarbesnis. Nes kitaip vienas ponas bus nepatenkintas. Galima. Tai ar galima nieko nekeisti tokioje sistemoje, jeigu jūs sakysit, kad galima, tai aš jau nesutiksiu. Jau nebegalima nieko nekeisti. Nes kaip teisingumas tokio iš tikrųjų paliečia pačią gyvastį. Grįžkim prie pagrindų. Kodėl čia jūs pakvirčiau? Aš dar būnu Dievo sūnų kartais pasikalbinau. Sužinojau daug dalykų. Jis pagydė, ką sutiko, neatstumė kalinio, per judėją kažkur ėjo, leido savo kraują leisti, pažadėjo mus pakeisti, liepė panai Magdalenai su bet kuo nesusidėti ir nenusidėti. Taip įdomu sužinoti ir naujų labai senų dalykų, kol galite ir dar ką nors nuveikti. Todėl tiek buvęs nutariau dar pabūti. Jei paremsite, padirbėsiu kur kas daugiau Lietuvoje. Rotacija, kurią siūlo įvesti į partijos įstatus, ji tikrai naudinga ir partijos vadovybėje, ir sueigose, ir skyriuose, kur turėtų būti daugiau galimybių jauniems žmonėms pasireikšti ir ką nors naujo įnešti ir pajudinti užpelkėjusius reikalus. Tiesą sakant, ta rotacija jau gali įvykti ir dabar, ir be jokio pilietinio karo. Pavasaris. Metas ir kelius paremontuoti. Aš įsitikinęs, kad kol gali dirbti, reikia dirbti. Bareliai laukia, žirgeliai žvengia. Katiliukas verda, tai pasidalyti to viralu, aš ir dalinuosi. Apie žmonės, apie šeimą. Iš to mat ir Lietuvos atsakymas – būti ar nebūti. Pasaulyje žmogus prisižiūri visko. Žmonės tai jie ir jos, arba jos ir jie. Taip visada buvo. Dabar nauja kryptis – sugrūsti piestoje į vieną masę moteris ir vyrus ir pavadinti – jie yra tai. Tiesiog tai. Bet juk čia atėjo ne tai. Čia atėjo gražios moteris ir šaunus vyrai. Na, o šeimoje tai būtent abu reikalingi, ypač vaikui. Daug dėl gerovės ir dėl skyrybų. Kažina visada jos būtinos. Bet kodėl abu reikalingi? Todėl, kad tėvas įstatymas, o motina meilė. Įstatymas ir gina, ir sudraučia, o motina atjaučia ir išgano kitąsyk net nenaudė. Aš kartais pagalvoju, kad čia yra panašumo su senuoju įstatymu ir naujuoju įstatymu. Kodėl jis turėjo būti pakeitimas? Tėvo autoritetas tikras tada, kai valdžia pati laikosi įstatymų ir siekia gėrio. Gėrio visiems. Nesukčiauja ir nesmurtauja. O baisiausias, mat,
smurto pagrindas, toks ir būtinis, ir ne tik būtinis. Kai tėvas tiesiog stipresnis primušti ir yra nelaimingas ir todėl keršyje. Tam silpnesniam. Deja, tokie reiškiniai matomi ir tarp valstybių. Motina įskaudinęs jautiesi blogiau, negu pažeidęs valstybės įstatymą. Aš tai atsimenu iš savo mokyklos laikų. Todėl ir tėvynė yra kas kita negu valdžia. To reiktų nepainioti ir nesuklysti. Tėvynė tai vis tiek arba motina, arba sesuo. Mačiau tave kaip tikrą seserį, žiedų įsipynusią. Tokia buvai pavasarį. Kai kurie gudragalbiai mus įkalbinėja, kad Lietuva bloga. Ji neva išvaro savo vaikus, vėl jiems kažko neduoda, nepasirūpina. O minties, ką tie vaikai duoda, tai nebūtinai turim. Bet juk Lietuva tai mes. Mes ir sudarom Lietuvą, tai būkim geresni ir Lietuva bus geresnė. Aš norėčiau, kad mane girdėtų 3 milijonai, bet nu, kiek yra, tiek yra, jau jūs nuneškit tiems 3 milijonams. Būkim geresni ir nereiks kalbėti, kad Lietuva galėtų būti geresnė. Tai yra viskas mūsų rankose, ne? Ir gražiai Lietuva, ir gražiai kaip Dievas stebuklas. Tik jeigu neužleisim Sosnovskio barščiais, bus dar gražesnė. Aš vis pagalvoju, kur tas mūsų mokslas Lietuvoje, kur tas vyriausybės, kur tos savivaldybės, kad negalim įveikti Sosnovskio barščių. Aš čia mes tokie drąsi šalis, tokia galinga, o Sosnovskio barščiai galingesni. Kažkokia nesąmonė, ne? Juk mes nesame puspročiai, kad nenorėtumėm ir geresnės Lietuvos, ir gražesnės Lietuvos. Tam buvo įkurta Tėvynės sąjunga. Tai reikia prisiminti, priminti, kam ir ko čia esame šitoj žemėj. Bernardai, ko čia atėjai? Paklausė žemė. Bernardai, ko čia atėjai? Dangus paklausė. Ačiū tau, Brazdžioni, kad kadaise išgirdai ir užrašiai mums, ko klausia žemė ir dangus. Pakanka išgirsti tą klausimą. Pabusi, mylimas lietuvė, užaugęs pievose ir gilių duburiuos. Ko atėjai? Paprasčiau nebūna, kaip tas klausimas. Man taip reikia. Noriu pradėti nuo Tėvynės sąjungos, kad ji nepamirštų, ko atėjus. Juk ne dėl valdžiukės draskytis. Yra kiti dalykai. Na, laikas prastokas daugeliu atžvilgiu. Talka, kurią minėjau, turi dar vieną bruožą. Tai Lietuva politiškai, ideologiškai suskilusi, bet vis tiek dar vis manom, kad Lietuva nedaloma. Turim telkti visus
geros valios žmonės, kaip tai darė į laisvę vedantis sąjūdis. Tad įjungti ir visas Lietuvos tautinės bendrijas. Privalu mums tęsti šitą sąjūdžio telkiančią sanglaudos liniją, o jie apleista. Ir žinoma, kritiškai žvelgti į organizacijas, kurios drasko tėvynę į gabalus. Aš jau nekalbu apie tuos, kurie skelbia norimą trečiąją respubliką. Laikraščius tokius leidžia. Dikai dalina be abejo. Skelbia, kad būtų panaikinta antroji, kovo 11-osios respublika. Visai atvirai. Jokie saugumo, jokie prokurorai nesirūpina, nieko blogo. Nu, tie skelbėjai sėdė net koaliciniai valdžiai. O kiti užsimuoja už tam tikrų neva kalbinių linijų įvesti oficialią nelietuvišką vietovardžių rašybą. Tuo būtų nužymėta plotas kitokios, skirtingos Lietuvos. Šiapus linijos vietovardžiai lietuviški, o už 100 metrų, už linijos, jau ir iškraipyti, gal kažkokia keista tarme. Nieko bendra su kovo 11-osios akto nuostata, kad Lietuvos teritorija yra vientisa ir nedaloma. Pamiršiu. Ir ar kam nors rūpi dabar svarsto visokius tokius projektus? Kaip jausis už linijos likę lietuviški kaimai arba mišrus kaimai, kai jiems primės tokią tvarką? Aišku, čia puikiausia dirba erzinimui, kiršinimui, supriešinimui. O kaip vadintųsi vieno bepročio išžudytas Draučių kaimelis? Gal dabar rašys Dravce? Ir nebėra gyventojų, kurie protestuotų visi po žemė. Bet prie tos tragedijos prisidėjo ir kurstama tautinė neapykanta. Čia mes irgi nepadarėm darbų. Neradom kalbos, ir būtent paprastos, žmoniškos kalbos, gal ir su popiežiaus portretu. Ir su bažnyčios pagalba, bažnyčia taip lyg ta pati, bendra, ir jis skelbia brolybę. Europoje nerandė to žodžio, tarp kitko. Aš daug kartų apie tai esu kalbėjęs, kaip apie paradoksą. Labai daug apie laisvę ir lygybę, bet nieko nerasi žodžio brolybė. Tas vienas idealas kažkur nutrintas. Tai blogas ženklas, bet mūsų valyje ne tik žodžių priminti, bet ir įgyvendyti, ir kviesti, ir ieškoti susikalbėjimo. Čia yra uždavinukas. Na, beje, į pabaigą atsimenu vieną daiktą, aš užmiršau jums prisistatyti. Kažkoks čia išėjo į sceną ir kalba. Aš vienas tų, kurie balsavo, atidaviau už laisvę balsą savo. Darbavomės, tikėjom, kad išeis. Paskui patekome į bėdą. Dabar stebiuosi padarais, kurie tėvynės širdį ėda. Čia šitoj erdvėj, tai nepadarai, čia tauta.
žmonių tauta. Ne vieno nematau kur nors pakurmėsiu bambaliu. Manau, kad tai jūs nematot. Bet mums reikia plėsti šią dvasią, nes yra tik tai išlikimo ginklas. Noriu kreiptis dabar ne tik į jaunesnius, bet ir pirmiausiai jaunesnius, kurių čia irgi yra. Nors jų broliukai ir sesutės turbūt žibutės renka, labai gražu, miela. Jaunimas yra tėvynės viltis. Kreipčiausi, juk tai jūsų šalis, per kūnai griebtų, jūsų šalis. Ateikit, imkit, valdykit ir ginkit. Gražiai atrodė Maironio kraštas. Čia broliai Artojai lietuviškai šneka. Tad jau po 100 metų dainuosime čia broliai kontrabandininkai ir sukčiai rusiškai keikiasi. Ar patiktų jums tokia daina? Gal patiktų? O tokia Lietuva? Jeigu ne, tai garsiai pasakykit ne. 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 Dar nepakankamai. Gal galėjau. Dabar šiek tiek aiškiau. Todėl aš ir sakau, ateikit ryštingai, žinoma, tie, kurie turi jaunos jėgos, pirmiausia, tie, kuriems apie 30 metų, jau jų priaugo nepriklausomą Lietuvoje. Jūsų rankos jau tvirtos nulaikyt plūgą per visokius kemsynus. Tik šiukštu nepalikti Lietuvos gopšiems plėšikams. O ant kulnų tegu mina tie, kuriems 20, ir tie, kurie pirmą kartą balsavo šiemet. Gerai, kad balsavo, teisingai darė. Sekantį kartą teikit visi dar. Tris kart daugiau. Tada plėšikai sudrebės. Ir valstybės ižde atsiras lėšų ir mokykloms, ir pensijoms. Reikia gyventi kitaip. Ta mes sakėm prieš kovo 11. Su ta vėliava ėjom į laisvę. Ir pasakykim vėl, kad reikia gyventi kitaip. Švieski man vėl. O mes galime, rinkimai parodė, jau gaudžia jaunas vėjas. Suprantama, stovėkite ir jūs greta, ištikimieji žilagalviai, nesitraukite iš gretų gynę mūsų trispalvę. Ir kovo 11-osios valstybė. Dar nebaigti mūsų darbai. Laisvės darbai ir aš todėl dar čia. Ir mano šiek tiek pašviesėjusi galva dar dirba. Jums remiant, grįšiu iš europinės politikos į Lietuvos politiką ir mes visi kartu su jaunimu pajudinsim tas užmaurojusias balas. Mano senelių laikais buvo graži, gaivinamai graži knyga. Pajudinkime vyrai į žemę. Koks šūkis, koks pavadinimas? Geras, ar ne? Garsiau pasakykite. Va. Nu, tai ką, tai pakylam ir einam. Jei ne šiemet, kitą metą. Bet kodėl ne šiemet? Laikas, broliai. Ačiū jums.